Labas vakaras. Nu ką, vaizdas tikrai prastas buvo. Vaizdas tikrai buvo prastas aikšteliai, sakau. Tos turbūt pergalės prieš Panathinaikosą mums taip reikėjo, kad galbūt žaidėjai iš viso per daug atsipalaidavo. Aišku, tas vakar jautėsi per treniruotę, bet kad tai bus blogai šiandien tikrai negalvojau. Sakau, labai gerai, kad išlošėm, tai yra svarbiausia, bet Žalgirio žaidėjai irgi turi suprasti, kad jie iš tikrųjų daugumą rungtynių, netgi Lietuvos krepšinio lygoje, žais po 48 valandų, net nepraėjus 48 valandom ir tikrai negalima taip elgtis. Negalima taip neprofesionaliai žiūrėti į situaciją ir aišku, tikrai varžovas prie to prisidėjo nuostabiai. Dauguma iš jų sužaidė fantastiškas rungtynės, kaip matome, visiškai neapsigynėm vienas prieš vieną. Tačiau irgi korekcijos buvo daromos. Ta prasme, išėjom su kažkokiu tai planu, kaip gintis prieš Kolinsą su kitų žaidėjų, su Parkeriu, ir atrodo, žinojom stiprias rankas, ir vienas nuo suolo išeina, kitas nuo suolo išeina, lygiai toliau leidžia eiti tą stiprią jų kairę ranką ir taip toliau. Paskui, aišku, jau prasidėjo kažkuriais momentais kosminis krepšinis iš jų pusės. Bet tai čia nėra pasiaiškinimas, mes vis tiek turim aplošti ir turim atrodyti kaip Žalgirio lygio krepšininkai, o kai kurie šiandien, jeigu sąžiningai, tai turbūt nebūtų praėję mūsų dublerių sudėti, taip kad, o jų jau vardai vis tiek Europoje yra gana nemaži, taip kad man atsipalaiduoti yra gerai, sakau, tą pergalę tikrai labai laukta buvo prieš Panathinaikosą, bet šiaip tai buvo labai jau labai prastas vaizdas. Apie tos du epizodus į pirmą kėlinio pabaigoj, nesportinė pražanga iš pradžių, paskui tas kumščių pamuštas kamuolys, ką irgi tie epizodai kalba apie komandą? Koncentracijos stoka, jokio neužsivedimo stoka. Čia taip nieko nepavadins. Sakau, už 48 valandų arba mažiau yra Žalgiriui sekančios rungtynės ir jas reikia žaisti. Ir netgi, jeigu tu nori kaip komanda pasiekti kažkokį tai savo maksimumą ar kažką tokio, tu turi per šitas rungtynės iš jų kažką pasiimti. Tu negali jų praleisti taip, kad tik tai prabėgom ar tai pergalė ar ne. Kiekvienas turi pasiimti, tai jaunimas, tai čia iš viso jiem yra auksinė galimybė, nes sakau, o kiti negali taip skirtingai atrodyti prieš 48 valandas, ar jau čia, nežinau, nenoriu irgi epitetais. Šį vakarą Birutis ir Tomsinas antroje pusėje nežaidė, ar kažko netenkino jų žaidimas? Sunku pasakyti, žinote, vėlgi, yra kažkokios tai nusistovėjusios rotacijos, nusistovėjusi dalykai, yra labai didžiulis tas pasitikėjimo faktorius iš trenerio. Treneris vis tiek daugiau mažiau žino, su kuo žais lemiamas minutės ir kaip svyla tie padai. Stengiasi vis tiek žaisti su tais žaidėjais, kurie yra jau patikrinti tokių minučių ir galbūt net jie yra ištraukę tiek rungtynių svarbių, ar tai Lietuvos krepšinio lygoje ar Eurolygoje, kad jie tiesiog tą pasitikėjimą yra nusipelnę, kad su jais būtų žaidžiama lemiamas minutės. Ir iš kitos pusės tiek ypatingai Laurinas, jis tikrai nebuvo blogas, nors aš irgi nenoriu su juo žaist labai daug minučių. Atvirkščia situacija su Aaronu Vaitu, pirmus du kėlinius nešti, galbūt buvo planas prieš rungtynes pataupyti, ar kokias? Ne, buvo planas įvesti naujoką į daugiau minučių ir planas
nepavyko. Šį vakarą Voltmano skaičiai gražus, kiek jo žaidimas buvo irgi gerai šiandien? Per daug minučių. Manau, pavargus ketvirtam kelininiai nustojo verštis, nustojo daraskyti. Bet 30 minučių žaisti ir nepadaryti ne vienos klaidos, kaip į žaidėjų tikrai yra neblogai, kaip visa komanda padaro 16 klaidų. Jau pirmoji pusė įstrigome prieš įsikeitimą ir kaip tikrai turim didžiulį pranašumą po krepšių, bet neturim koncentracijos išnaudoti tą pranašumą ir nebuvo jokios kantrybės, visą laiką bandėm viską padaryti su pirma opcija, visą laiką labai paprastai bandėm apžaisti, bet kantrybė yra didžiulis faktorius ir žinote, vis tiek Kėdainiai jie laukia, žiūri, faktas, kad tikrai momentais pataikė tiesiog fantastinius metimus, bet mes net iki to neturėjom privesti, jeigu būtume pasižiūrėję truputį profesionaliau į savo darbą. Aišku, kiek laiko nebėlės Voltras sužaisti? Nelabai aišku. Atrodo, kad tai nėra kažkokia tai rimta trauma, bet sakau, kažkaip vis tiek reikia išlaukti tos pirmos krepšinio treniruotės, kaip jau pradės keisti kryptį, kaip jau pradės gintis. Nu, jau tikrai tą jau rungtynių greitį bus įvestas ir tada žiūrėsim. Sunku pasakyti šiai dienai. Norėčiau pasveikinti pirmiausia Žalgirį su pergale, norėčiau pasveikinti savo vyrus su geru žaidimu. Žaidimu davėm gerą kovą komandai, kuri yra aukštesnio lygio negu mes. Tik norėčiau truputėlį, kaip sakyt, pasibėdavot tokiom situacijom ne ant teisėjų. Jie dirbo pagal taisyklės, kurias sugalvojo FIBA. Momentas buvo likus 30 sekundžių ir kiek iki galo rungtynių. Kolinsas veržiasi po krepšiu, gauna polime baudą, kur šalia mano manimų nebuvo jokio žmogaus ir pagal FIBOS taisyklės tas yra neįmanoma peržiūrėti. Nežinau, teisėjai susėdė, vadovauja FIBAI ir sugalvoja tokias nesąmonės, kurios lemia, nesakau, gal būtų baigėsi kitaip, dar buvo daug laiko likę. Bet vienas iš pagrindinių momentų varžybose įsprendžiamas ne mūsų naudai. Tai va tiek, aišku, sakau, nežinau, kaip būtų pasibaigę, bet labai gaila. Klausimą? Apie Kolinso žaidimą, kuo jis šiandien džiugino jūs? Nu tai pažiūrėkite statistiką, pamatysit, kuo džiugino. Ėmėsi ant savęs, jautė šiandien buvo jo diena, praktiškai buvo sugalvoti deriniai kažkokie, kur žaist prieš Žalgirį, buvo jų praktiškai sumažinta arba visiškai atsisakyta, nes žmogus sugebėjo aplošti bet kokį žaidėją Žalgirio viens prieš vieną. To neužteko, aišku. Labai gaila. Antras rungtynės iš eilės ženkliai pagerintas pataikymas iš distancijos, galima laikyti tendenciją? Nu, nespėjaukit į vandenį. Būtų gerai, kad tai būtų, aišku. Ne antras, galima sakyti, su Šiauliais irgi buvo panašiai pergalingose varžybose. Nu, kaip ir tampa jau gal įprotis, duok dėvė. Su jūsų ateivų komandų žaidimas ženkliai pagerėjo, tos pergalės atsirado, ką tokio stebuklingo pavyko nuveikti? Nesieki tų pergalių su manim. Tos pergalės atėjo su tuo, kad žaidėjai pradėjo, kaip čia įsireikšti, žaist savo žaidimą, pradėjo žaist laisviau, gal truputėlį iš mano pusės jiem duota daugiau improvizacijos, mažiau įstatymo į kažkokius tai rėmus. Ir vienas arba kitas pajunta, ką gali daryti iš vienos arba kitos situacijos polime, o gynyboje žaidžiam taip pat. Gal tik tai agresyvumas, noras didesnis, komandinis susišnekėjimas didesnis. Šį vakarą matėm ir du asistentai šalia jūsų lygos tinklapyje, nėra jų pavardžių, gal norite pasakyti, kas tai per žmonės? Tai klubo darbuotojai, kurie man padeda šiuo atveju. Šioje situacijoje po vyriausio trenerio išėjimų paprasčiausiai klubo darbuotojai, kurie atlieka, kol kas jie nėra registruoti, atlieka kaip asistento pareigas.
Ar galima Čiaunsi Kolinso tokį gerėjantį žaidimą sėti vėlgi su to, jog jis dabar jau antrų numerių žaidžia, nes sezono pradžioje žaidėjo pirmų numerių žaidėjai? Aš manau, kad taip. Jisai pirmų numerių, kaip žaisdavo, jisai būdavo visą laiką su kamuliu. Pasikartosiu turbūt ne pirmą kartą. Ir jisai žaisdavo su kamuliu ne tik polime, bet ir būdavo spaudžiamas, agresyviai prieš jį būdavo ginamasi. Jisai nepatemdavo to. Dabar jis turi, kaip sakyt, tas pačias situacijas, tik tai mažiau būna su kamuliu. Nėra spaudžiamas per visą aikštelę, kaip Žalgiris šiandien spaudė mūsų mažiukus. Nėra agresijos jam, jis gali tuo metu truputį palisėti, susikaupti lemiamam momentui, kada iš jo reikalaujama atlikti metimą arba užbaigti ataką. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.